striker is on the move. He cuts inside. Now he dribbles past one defender. He's heading towards the box. He shoots! Heaven, I'm in heaven when we're out together dancing cheek to cheek. Sveiki visi, pasaulio čempionato apžvalgos, kiekvieną rytą mes rašinėjame, kiekvieną dieną jūs jas matysite, kiekvieną dieną keisis sudėtis, vedėjas dažniausiai būsiu aš arba Karolis, Adudėnas, Rytis, Karolis kartais atsidurs taip pat šitoje vietoje, bet aš šitoje vietoje turbūt niekada nesidursiu. Tai, žodžiu, visi 8 komentatoriai, kurie komentuos pasaulio čempionatą, čia karts nuo karto atsiras ir mes apžvelgsim tai, kas vyko naktį ir tai, kas vyks ateinančią naktį ir kartais vakarais, bet ta naktis iš tikrųjų matosi, kad šiek tiek jau įtakos turėjo abiem kolegom. Rytis žiūrėjo, Karolis komentavo naktinį mačą. Visų pirma, kaip savijautos? Ta prasme, ar turit kažkokį planą, kaip išgyventi šitą visą mėnesį? Mėnuo bus iššūkis. Šiaip kol kas tai man NBA finalo serija padėjo jau įeiti šitą ritmą, nes vis tiek ten irgi pusė 4 rungtynės. Tai vakar buvo tokia dienelė, kad po atidarymo rungtynių ėjau užkart gult, 5 ryto žadintuvas, 5 ryto kėliausi, įsijungiau užkart Karolio transliaciją ir iš lovos stebėjau iki 7, tada mūsų laida 10 rašinėjama, tai dar iki 9 poguliukas. Bet tu žiūrėjai futbolą kažką darydamas tuo metu, nežinau, gerdamas kažką jau kavą ar ką? Oi, ne, žinok, iš lovos, visiškai iš lovos žiūrėjau. Įsijungiau tiesiog, neužmigau, abu kėlinius pakankamai susikaupęs pažiūrėjau, tai šiandien dar tokia dienelė ramesnė, nes aš tai nekomentavau, Karoliui čia gal buvo rimčiau, nes turbūt pirmą kartą karjeroj 5 ryto komentavai. Jo, tai pirmą kartą. Per pasaulio tą klubų čempionatą tokio laiko gal nelabai būdavo. Ne, man atrodo, gal vėliausiai ten kokią 11 valandą vakaro yra buvę, bet kad būtų taip grinai visiškai naktį, tai tikrai pirmą kartą. Tai jo, nes negalėčiau tai 5 atsikelt, o turiu realiai ten iš kokią pusę 4 kėliausi, tai dar aišku rungtynės prieš tai pažiūrėjau, tai gavosi 3 valandos miego. Tai po to tik tai grįžau, greitai kažką pasitvarkiau į darbą, tai dar toks nemiegojęs. Bet šiaip gerai veikia visai tokios English breakfast arbatos išgeriu ryte, tai visai užtanizavo, jo, šiaip visai toks pasikūręs iš jos dabar. Aš tai vakar čempionato išvakarėse vienoje parduotuvėje pasižiūrėjau, kur geriausios akcijos, tai 12 skardinių atitinkamos sparnus suteikiančio gėrimą pasiėmiau. Šiaip kitą kartą tiek tiesiog, darbė tiesiog yra jų nemokamai. Bet aš tikrai gerą akciją. Tikrai gerą akciją radau, sakykim taip. Sutaupiau. Aš esu komentavęs naktį ir aš dabar pagal savo kalbėjimą suprantu, kad aš tikrai dar niekaip neatsikėlęs, nes painiojusi žodžiai, tai nerytinis visiškai žmogus esu turbūt kaip ir Rytis tikrai, bet keičia tai iš tikrųjų įpročius šis visas renginys ir tikrai geriau 5 komentuoti negu 3. 3 kolegos tikrai mes jų nekviesim į laidelę, nes turbūt šansų nedaug bus išgyventi dar tas 5 valandas. Tai gal po truputėlį pradėkime, nes aš nežinau, aš 5 šiaip irgi įsijungiau, bet aš girdėjau tik Karolio kažkokį balsą ir girdėjau, kad buvo įvarčių ir paskui aš jau tikrai užmigau ir ryte teko kitais būdais viską atsekti. Tai pirmas mačas Meksika, Pietų Afrikos Respublika, ar ką nors nustebino? Rezultatas visų pirma, žaidimas, nežinau, taip pat kartu visą tai Ryti gal pradėktų. Negaliu pasakyti, kad labai nustebino rezultatas, negaliu pasakyti, kad ir žaidimas labai stebino. Gal nustebino tai, kad Pietų Afrikos Respublikos futbolininkai atrodė nepasiruošę šitam momentui, ar perdegė, ar per daug susijaudinę, nes iš tikrųjų, koks bebūtų jų žaidimo braižas ar pasirinkta taktika, jie save skandino tiesiog tragiškomis klaidomis. Tai pasižiūrėkim, kokį jie praleido pirmą įvartį, labai jau lengvabūdiškai žaidinėdami kamuolį nuo vartų ir aš kartais galvoju, kad ypač tokiuose turnyruose ir kai tu nesi Ispanija, ar tau šis reikia taip žaidinėti tą kamuolį nuo vartų. Tai čia yra klausimas. Paskui pasižiūrėkime į raudonas korteles. Okei, tave apžaidinėja Meksika, bet tu pralaimi tik 0-1, tu esi gyvas rungtynėse, neprisidaryk tokių problemų. Viena paskutinės vilties pražanga, prieš kurią dar ir buvo kažkoks keistas bandymas išeiti į aukštą gynybos liniją, ta linija buvo
palūžus, nei jinai labai disciplinuota, nei ten tu kažką nuošalėje pagauni ir tada Sidholo paskutinės vilties ta pražanga. Antra raudono kortelė, ten jau už vis kažkoks proto užtemimas. Nu, tai man atrodo, kai tu jau gauni tokią atsakomybę, sakyčiau, netgi pareigą prieš visą savo šalį žaisti pasaulio čempionato atidarymo rungtynėse, čia jau ne taktikos, čia yra psichologija ir kažkas gal štabo nesudirbo pakankamai su žaidėjais, patys žaidėjai nesustvarkė, sunku pasakyti. Meksikiečiai namie, nepasakyčiau, kad ten labai jau fejerverkų prišaudė, bet sužaidė iki tos irgi raudonos kortelės labai nereikalingos, tikrai tvarkingas rungtynės, jie kontroliavo, jie buvo geresni. Mes pamatėm, kad vis tiek yra kokybės ir aikštės vidury, ir puolime. Kinjonesas, kuris šiaip Saudo Arabijos lygoje, kaip suprantu, yra labiau toks visiškas puolėjas, rezultatyviausias žaidėjas, čia parodė, kad gali žaisti iš kairio krašto, žaisti kartu su Rauliu Jimenesu. Tai meksikiečiai tvarkingą pergalę turi 2-0, tik tiek, kad prarado kapitoną irgi dėl labai nereikalingos raudonos kortelės. O Pietų Afrikos Respublikai aš nenoriu sakyti, kad jau čia turnyras baigėsi, bet reikia daryti labai didelės išvadas prieš likusius 2 turus. Nu, mes galėsim tą pasakyti už tave. Karoli, toks jausmas buvo, bent jau man, akies testų, žinai, žiūrint tiesiog, kad, meksikiečiai pasidarė tą įvartį ir atrodo tiesiog pamatė, kaip tie įvarčiai pasidaro prieš Pietų Afrikos Respubliką, kad patiems kažko labai daryti nereikia, tiesiog būti ten ir laukti jų klaidų ir atrodo, kad tiesiog ta taktika ir suveikia, nors vizualiai atrodė, kad labai pasistengė, jie tikrai galėtų ir daugiau nuveiktos rungtynės. Jo, ir šiaip Javiero Girės, ta komanda, kiek teko irgi domėtis prieš čempionatą, tai jie ir pasižymi šiaip, kad mėgsta jie iš tiesų tokį gana agresyvų žaidimų stilių, mėgsta papresinguoti oponentus, tai tas jiems visai gerai gavosi. Buvo dar ir antram kėlinyje panaši situacija, kur tik tai, kad įvarčių nepavirto. Iškart vartininkas, atidavė kamuolį. Jo, tai man atrodo, kad planas tikrai suveikė. Mane tai šiaip nustebino visai, aš šiaip galvojau, kad bent jau Pietų Afrikos Respublika, atsimindamas tos pačius Mamelodi Sundowns pasaulio klubų tauriai, kurios realiai pagrindų čia ta rinktinė beveik ir to ir sudaryta, tai ten tikrai neblogai priešinusi prieš tokias gana pajėgias komandas, gal net pajėgesnės negu Meksika. Tai aš galvojau, kad jie tikrai sužais solidžiau, juolab, kad ir Afrikos čempionatas jų visai buvo neblogas, jie ten neblogai žaidė. Tai sakyčiau, toks, ką Rytis tikrai gerai pastebėjo, atrodo, kad ne tai, kad kažkaip talentų jie tai būtų stipriai, galbūt pralošę meksikiečiam, bet atrodo, kad grinai galvose, psichologiškai kažkaip nesuveikė jiem, ką jie susitarė. Tikėjausi gal, kad po pertraukos jie gal išeis kitokie, bet visiškai nieks nepasikeitė, iš esmės tos pačios klaidos, viskas taip pat. Tai tikrai pažiūrėjus tas rungtynės ir po to pažiūrėjus, kaip žaidžia ta pati Pietų Korėja, netgi ir Čekija, sunku man čia matyti, kad Pietų Korėja galėtų daugiau, Pietų Afrika daugiau nei tašką paimti šitoj grupėje. Dar reikės pagalvoti, prieš ką tas taškas galėtų atsirasti, bet iš esmės aš sakyčiau, galbūt ne visi pavedė komandą. Keli žmonės buvo nesisikaupę, galbūt per daug susikaupę, per daug susijaudinę, galbūt, nes realiai tai yra kelios individualios klaidos, realiai. Ta prasme, tokias protų užtemimas ir visa komanda tada lieka jau ant ledo, nes iš tikrųjų, talentų jie turėjo, kažką su kamuoliu veikė, kars nuo karto kažkur nueidavo su to kamuoliu. Bet jeigu komandos draugai taip klysta, realiai šansų daug nėra. Aš sutinku, bet kita vertus nelabai galėčiau ir išskirti kažkokį lyderį, žaidėją, kuris kažką labai gero padarė ir kad įsiminė jo veiksmai aikštėje. Tai turbūt, kalbant apie Pietų Afrikos Respubliką, tai mums geriausiai žinoma pavardė yra Lailas Fosteris, vis tiek matėm į praėjusią sezoną Anglijos Premier lygoje, tai jis kaip puolėjas nelabai iš viso turėjo kažkokių momentų ir nelabai netikėjo kamuolys nukeliaudavo, kai tuo tarpu Meksikos rinktinėje aš manau, kad jie ir kaip komanda žaisdami namie su savo sirgaliais atrodė pakankamai solidžiai, bet ir atskirų žaidėjų pasirodymai man visai patiko, tas pats Kinjonesas su kokia energija žaidė puolime, Gutieresas imponavo man visai, kaip skirstė kamuolius, dalyvavo atakose. Turiu Aken Jesuso Gajardo, jų tokio atakuojančio kairio krašto gynėjo, gal čia jis nesužaidė labai spūdingų rungtynių, bet tikrai labai aktyviai pasijunginėdavo per tą kairį kraštą. Dabar tas žaidėjas užkrito pavardė, kuris laimėjo būtent ir tą dvikovą, po kurios buvo pelnytas įvartis. Tai 6 numeris jo. Tai irgi dvikovose atrodė labai solidus. Šiaip labai daug matėsi, kad Pietų afrikiečiai vėluoja į dvikovas ir tai dažnai baigėsi pražangomis. Ir jau pirmos pražangos rungtynėse buvo tokios ties geltonos kortelės riba ir tu galėjai pajaus, kad bus kortelių šitose rungtynėse. Nebūtinai, kad tokių raudonų, bet paskui jau teisėjas tikrai pradėjo traukti ir tas geltonas korteles. Šiaip su teisėju man buvo dar irgi juokingas momentas, kai Brazilas arbitras anglų kalba turėjo paaiškinti savo sprendimą po VAR peržiūros ir
Matėsi, kad anglų kalbą jis gal labiau girdi per kokius teisėjų seminarus, bet turbūt pats rečiau ją vartoja. Tai ten taip sunkiai, nerišliai viniojo, bet galiausiai bet red card reikėjo pasakyti, reikėjo tiesiog ir numerį red card. Jo, reikėjo paaiškinti daugiau mažiau, kas ir už ką, tai šitas momentas truputėlį šypseną išspaudė. Bet šiaip teisėjo tvarkingai, bet Jo, neturiu nusiskundimų. Neturiu irgi priekaištų kažkokiu arbitru visiškai. atrodo tik tais, kai dabar keistai, tai, žinai, su tom visam kaip ir robokopai tokie, žinai, prisikabinė visko, tai iš karto kolegos mačiau jau ten nuotraukėlės gifus kėlė ten, kad, žinai, kai rungtynės nėra galbūt tokios exciting, tai, žinai, bent kažko žmonės užsiima aplinkui. Bet šiaip man labai patiko, kai parodė televizijos transliacijoje iš teisėjo perspektyvos būtent tą epizodą, kur Pietų Afrikos Respublikos žaidėjas trinktelėjo per galvą meksikiečiui. Ir tu galėjai iš teisėjo pirmo asmenių matyti, kaip jam tai atrodė ir mano nuomonės buvo pakankamai geroj pozicijoje ir visai aiškiai jau pats matė tą smūgį. Bet ne iš karto raudoną kortelę traukė, vis tiek reikėjo. Gal yra kažkoks protokolas, žinai, kad nesišvaistyti jom, vis tiek raudoną kortelę turbūt reikia patikrinti, bet kuriuo atveju. Meksikiečiui Montesui iškart rodė pats, nors ten dar kažkas gal net ir diskutuotų, ar tikrai turėjo būti raudona kortelė, nes ten tokia labai, sakyčiau, grubi pražanga, bet nėra tokia visai paskutinės vilties pražanga. Tai net ir kolegos Mantas su Ervinu eteryje svarstė, kad gali eiti prie ekrano, gal keisti geltoną kortelę, bet ne. Man patiko pirmo įvarčio kartojimas iš teisėjo pozicijos, labai artys, ten buvo labai patogiai, matė, kaip kamuolį perėmė, koks smūgis. Atrodo, galbūt žiūrint kartojimą, kad tiesiai vartininką kamuolys skrenda jo, bet žmonės nevertina, kokios jėgos tai buvo smūgis. Kad tiesiog ten yra sušaudimui, ten net Kinionėsas realiai nesitaikė, tiesiog įdėjo jėgos, kiek turi, nes buvo pokalbių, kad šiaip tarp kojų spyrė, kur ten pripataikys tarp kojų. Spyrė iš visų jėgų ir jeigu ne į vartininką tiesiai, tai realiai šansų daug nėra, nebent kažkas stebuklas koks įvyktų. Dar kalbant apie Meksiką, turbūt su šito maču mes ir baigsim, po to meksikiečiai padarė tiek, kiek reikia. Varžovai neprivertė jų parodyti turbūt savo visų sugebėjimų ir turbūt nelabai reikia pirmam mače galbūt visų parodyti, kiek tu dar matai potencialą šią komandą, ką dar galėtų jie daryti kitaip, greičiau, geriau, ar tiesiog bus kitas varžovas ir kitas žaidimas, tiesiog automatiškai. Aš nežinau, ar jie dar labai daug potencialo turi daug geriau žaisti. Aš galvoju, kad vėlgi vis tiek rinktinė, kurioje pagrindė tie žaidėjai iš vietinio čempionato, tai mes nematom ten daug labai tose pagrindinėse Europos lygose žaidžiančių futbolininkų. Turi Raulį Jimenezą, ir turbūt čia yra tas jų lyderis. Tai aš galvoju, kad man atrodo, jie tokia rinktinė, kur taikysis iš esmės prie oponentų, neturi galbūt ten kažkokio savo tokio aiškaus braižo, gal turi jo tą presingą kažkokią tais, bet aš visiškai nenustebčiau, pavyzdžiui, kad jeigu jie su Pietų Korėja, tai pačiai Pietų Korėja atiduotų kamuolį, bandytų žaisti kaip čekai, bet tiesiog tą darytų geriau, sėkmingiau, nes vis tiek turi šiek tiek galbūt techniškesnė komanda, geriau žaidžianti su kamuoliu yra, tai man atrodo, kad jo, grinai, matysim jos labai taikančius prie varžovų ir plus čia turbūt esmė yra namų sienos, Actekas stadionas, plus 2 km aukštis, kuriame jie žaidžia, kas aš manau irgi daro įtaką turbūt oponentam. Tai o viskas, manau, iš esmės priklausys nuo to, kaip tinklelis susidėlios. Bet man atrodo, kad jiem ten gana greitai anglai gali išpult, taip jau, jeigu taip viskas dėliojasi, kad pirmą vietą užima grupiai. Tai. Čia dar tolimas labai žiūrės. Girdžiu iš jūsų balso, kad jau ten šansų daug neduodat, bet kadangi aš nepalaikau tos labai komandos, apie kurią čia kalba, tai... Tu klausyk, tu vedėjas, tavo čia nuomonė. Čia klausimus uždavinėjai. Mano komanda kris anksčiau, viskas gerai. Aš pridėsiu gal prie Karolio dar, kad iš tikrųjų kiekvienas rungtynės yra nauja istorija ir tarkim žaidžiant su Pietų Korėja, kamuolys daugiau bus ant žemės, ar ne, ten vieną futbolą matysim, kai jie žais su Čekija, tai vis tiek Meksika nėra labai aukšta rinktinė, jiem didelis išbandymas bus visi tie standartai, kampiniai, caufalo užribiai, dar kitoks futbolas, tai aš nežinau tiksliai apie rezervus ar potencialą, ar sudėties gylį, manau, kad startinis 11-ukas, kuris dabar laimėjo rungtynės, jis išskyrus dabar jau diskvalifikuotą Montesą, jis į aikštę tas pats. Ir norėjau dar pasakyti, kad labai šiaip džiaugiausi dėl Raulio Jimenezo. Jis įmušė įvartį savo gimtojo šaly, tai buvo pirmas jo karjeroje įvartis pasaulio čempionatuose. Jam 35 ir turbūt tai yra paskutinis jo pasaulio čempionatas. Dar taip sutampa, kad vyksta namuose ir
matėsi, kad net ašaros susikupė akise po šito momento ir tai šiaip jau daug metų yra mano mėgstamas žaidėjas, nuo pat turbūt pirmo sezono Wolverhamptone Premier lygoje. Grįžta, tarp kitko, į Wolverhamptoną, dabar jau Championship'e meksikietis, tai kažkaip taip visai širdį paglostė man tas momentas. Kiek širdį paglostė abiem rungtynės kur kas kokybiškesnės rytinės, Pietų Korėja prieš Čekiją. Kažkaip atrodė, kad tas įvartis kris ne į tą pusę, bet kažkaip Čekai pirmą kėlinį atstovėjo, nežinau, atstovėjo net ne visai tą žodis turbūt, antram pasinaudojo tuo, ką ir turbūt gali pasiūlyti didžiąją dalį komandų, standartus, savo aukštį ir atrodė tie kampiniai arba tiesiog užrybiai atrodo kaip super pavojingos situacijos prieš Čekus ginantis. Jo, bet aš vis tiek esu šalininkas, kad norint laimėti futbolo rungtynes ir stabiliai laimėti ne vienas, o keletą, tu turi gerai žaisti ir neužteks jam būti geram standartinėse situacijose. Tikrai geriau žaidė Pietų Korėja, net ir iki Vladislavo Kreičio Čekų kapitono įvarčio. Ir tas įvartis man buvo visiškai prieš logiką, prieš žaidimo eigą. Ta prasme, tu turi vieną komandą, kuri iš tikrųjų kūrėsi progas, kontroliuoja kamuolį, žaidžia pakankamai intensyvų futbolą ir turi kitą komandą, kuri pozicinėme futbole atrodo iš vis neturi ką pasiūlyti, bet staiga vienas užribis, kad Saufalas gali gerai mest kamuolį, mes žinom, kad Pietų Korėja galbūt nėra ta komanda, kuri geriausiai pasiruošus gintis nuo tokių bokštų baudos aikštelėje, irgi žinom. Bet tiesą sakant, netiek daug aš esu matęs įvarčių po užribio išmetant iš karto pelno. Nes dažniausiai tai būna antrų kamuolių mušami įvarčiai, dažniausiai tie užribiai atrodo taip, kad meta žaidėjas kuo toliau į baudos aikštelę, bet labiau iš pradžių būna viena dvikova, kurią jeigu laimi, gerai pamuša kamuolį žaidėjas, tada antras žaidėjas. Bet čia taip jau toli numetė, kad jau faktiškai ir smūgis iš karto. Bet tai ant kiek dar stipriai, ne tik toli, kad tu gali mušti galvą, taip tarsi tau kampinį būtų gerą užsukęs. Tai čia visai įspūdinga, aišku, yra. Bet manau, kad logika susidėliojo šį kartą. Žinai, man atrodo, kad nebūna logikos dažniausiai tam futbole, žinai, atrodo, kad tikrai žaidė Pietų Korėjiečiai geriau ir būtų logiška, kad, nežinau, 2-0, kad jie pirmautų iki tos akimirkos jau. Ja. Bet Čekai vis tiek tuo metu kažkaip tą kamuolį šiek tiek nustūmė, kažką ten pradėjo su to kamuolį truputį daryti, neturėjo tiek talento, akivaizdu, kad nei kaip jie patys prieš ten 20 metų, nei kaip Pietų Korėjiečiai, tai žinai, turbūt turi naudotis tuo, ką turi. Pietų Korėjiečiai grįžo gan greitai. Tas pirmas įvartis iškart išlyginamasis jiems iš karto suteikė sparnų. Puikus įvartis. Hwangas, Mbeumas. Paguldė visus ten aplink. Wow. Spūdingai sužaidė, nors iš tikrųjų Feyenoordo, pavyzdžiui, klube tai nebuvo jo labai jau įspūdingas sezonas atvykus iš Serbijos. Aš žinau, kad jis tikrai talentingas vidurio saugas, bet jis toks kartais netgi žymiai giliau aikštės vidury žaidžiantis, o čia tai pasitvarkė kaip visiškas 9 numeris. Tikrai. Ir dar taip pastumė tą kamuoliuką. Labai gražu. Permetė realiai. Tiesiog taip įvertino gerai situaciją, tai viską gerai perskaitė. Tai šiaip įspūdingos jo rungtynės, vėliau ir rezultatyvus perdavimas antrajam įvarčiui, tai jo pilna buvo visur. Šiaip tenis tikrai toks kertinis žaidėjas, gal jis ten nežaidžia pasičiuos čia ryškiausiuose klubuose, bet jis toje rinktinėje nulaikomas tikrai vienu svarbiausių futbolininkų ir manau, kad deliverino tikrai. Ir šiaip, sakyčiau, tos Pietų Korėjos žvaigždės, tie geriausi jų futbolininkai iš tiesų ir sužaidė, taip, man atrodo, kaip ir turėjo sužaisti. Net ten ir Sonas buvo labai aktyvus, ir Ly labai gerų perdavimų, ir tam pačiam pirmam įvarčiui ir Ly buvo perdavimas labai geras, gerai įsimetė kamuolį Mbeomui. Tas pats Lydžiai sunkas veteranas irgi, sakyčiau, savo rolę gerai atliko, gerą perdavimą buvo Sonui iškišęs. Tai, man atrodo, tie veteranai, tie pagrindiniai žaidėjai tikrai pademonstravo klasę. Ir aš asmeniškai tikrai nesitikėjau, kad toks lygių skirtumas bus tarp šių komandų žaidžiant, nes vis tiek Čekų sudėtį pasižiūrėjus, ten tu matai daug ir aukštam lygyje žaidžiančių žaidėjų, ne? Tu matai, nežinau, tos pačius Čekijoje žaidžiančius futbolininkus, kurie vis tiek žaidžia ir Europos lygoje, ir Čempionų lygoje, ne? Ir ten ir atkrintamosiuose būna sudalyvauja, tai atrodo, tos patirties, tos kokybės tikrai yra, bet tikrai poziciniam žaidime realiai nieko nematėm iš jų. O korėjiečiai po truputėlį įsižaidė, jeigu dar pirmam kėliny buvo daugiau tokių bandymų iš toli, tai antram kėliny jau tikrai pradėjo kurtis labai geras progas, kur jau reikėjo ir vartininkui Kovaržui rimtai padirbėti ne vienoje situacijoje. Ir šiaip visai įdomu, kad 4 kartą pasaulio futbolo čempionate Pietų Korėja laimi rungtynes 2-1, kai atsilieka 1-0.
iš 8 pergalių 4 būtent buvo tokios jų per visą istoriją. Aišku, pasaulio čempionate čia apskritai yra įspūdingas dalykas, ta prasme, kur ten, žinai, įtampa didžiulė, kur mačo kaina yra, žinai, kur kitos komandos per 10 minučių savo atsiveža porą įvarčių, kaip mes matėme, ir iš esmės baigėsi jų kažkokias svajonės apie išėjimą iš grupės. Jo. O čia tu turi realiai kiek pusvalandį ir praleidai labai apmaudų įvartį, dominuodamas realiai. Čekam paskui kažkiek nepasisekė įvartį, jie pelnė iš nuošalės. Aš džiaugiuosi, kad bent jau pamatėm garsų į Tomašo Saučeko helikopterį. Nesvarbu, kad įvarčių neįskaitė, bet pašvęs spėjo. Šiek tiek gaila dėl čekų, nes iš esmės jų taktika kaip ir pasiteisino. Abu įvarčius, vieną oficialų, kitą ne, jie pelnė taip, kaip jie turbūt ir planuoja šiam čempionate žaisti. Ložikas dar turėjo šiaip nerealiai gerą progą, tenais, kur vartininkas traukė. Visai pabaigoje. Lygiai standartas ten buvo. Jie visai turėjo dar pabaigoje ten per tas 6 minutės tą vieną gerą ir vieną tokį pusiau. Sadylė, kad dar buvo smūgis toks dešinė koja, bet jis kairė kojas, jam nesigavo ten idealiai smūgis. Tai... Ir iš karto po to neįskaityto įvarčio, vos ne kitoje atakoje, ateina antras. Ta prasme, toks, žinai, kaip atrodo, viskas verčiasi. Prasme, būna labai gan neretas atvejis, kai tu nežaidai geriausio futbolo, bet tą mačą tu arba nepralaimi, arba netgi laimėt gali, jeigu tie momentai tau sukrenta. Ir čia viskas sukrito ne į tą pusę. Ta prasme, galbūt logiškai, kaip mes ir turim dabar omeny, kad taip ir turėjo pasibaigti, bet... Šiaip Kreičio įvartis atrodė, kad gali būti toks lūžio momentas, kuris gali išmušti ir pasitikėjimas savim korėjiečiam, nes tikrai būna, kad komanda, kad ir žaidžia gerai, bet jeigu praleidžia įvartį antram kėliny ir čia tai yra pasaulio čempionatas, o ne kažkokios lygos rungtynės, tai labai gali pakeisti visą žaidimo tėkmę, bet nepakeitė niekiek. Labai normali buvo korėjiečių reakcija, tiesiog pasiėmė kamuolį, toliau žaidė savo futbolą ir paskui matėm tos tikrai gražius, kokybiškus jų pelnytus įvarčius. Tai iš esmės, tu laimėdamas šitas pirmas rungtynės prieš Čekiją, jau beveik esi kitame etape kaip minimum ir dabar tiesiog taikaisi kovo dėl ko aukštesnės pozicijos grupėje. Tai tiesiog puikiai pradžia, sakyčiau, Pietų Korėjos rinktinė. Ir Pietų Korėja ilgus metus vis eksperimentuodavo su įvairiais užsieniečiais treneriais. Paskutinis jų eksperimentas buvo su Jurgenu Klinsmanu, toks turbūt nepernelyg sėkmingas. Ir pagaliau pasitikėjo vietinių strategų ir toks įspūdis, kad tai buvo geras sprendimas, bent jau iš pirmųjų rungtynių. Ir tikrai korėjiečių žaidėjų mums gerai žinomų, matomų yra ne vienas, tai nereikia gal labai stebėtis, kad jie gerai žaidė, vis tiek ateina komanda su Müncheno Bayerno, Paris Saint-Germaino, Feyenoordo, Anglijos Premier lygos patirties turinčiai žaidėjais ir nesi šokiruotas, kad jie atrodo geriau nei čekai. Aš gal čia šiuo atveju daugiau nusivylęs su čekais, kad jie taip žaidė, nes aš net atsimenu, kad iš praėjusio Europos futbolo čempionato gali jie žaisti tą futbolą. Dabar kaip jie atrodė, tai buvo Pavelas Nedvedas stadione, aš sakyčiau, prieš to žaidimo jam labiau ne Pavelo Nedvedo, Jano Kiolerio reikėtų. Po to panašu ir išsileido galiausiai ten. Jo. Chorai labai panašu šiaip Jano Kiolerio. Šiaip iš tos kartos, tai bet kurį žaidėjas ten jiem tikrai pagelbėtų, nes tai buvo, mano turbūt, viena mėgstamiausių komandų 96 metais ir ta prasme, futbolas tuo metu ir futbolas dabar čia. Tai dar ir 2-4 buvo jau su Milanu Barošu. Čia žinai, žaidė. Čia jau vėliau, bet 96 tai buvo kosminis futbolas, realiai iš niekur susiformavo neįtikėtinas kolektyvas. Ir kalbant apie formaciją kolektyvo, komentuojant tavo, aš aišku po rungtynių dar pasižiūrėjau, paskaičiau, žinai, jau ten, kadangi pusiau mėgodamas klausiau tavo balso. Ir iš tikrųjų pasižiūrėjau tas schemas, Saučikas vienas buvo paliktas prieš kelis, dažniausiai ten tarminėje zonai, kur apskritai turbūt ne visai jo pozicija, jam reikia, žinai, padėti komandai ir atakai, o dabar tu čia turi ir gintis vienas realiai, be didesnės pagalbos ir kažkur dar suspėti ten prieki kažką nuveikti. Jautėsi, kad jis ten kankinasi ir truputėlį tą schemą čekam nepadeda? Man atrodo, kad gavosi iš tiesų labai nepalankiai čekam, kad iš vienos pusės Pietų Korėjos pasirinkta taktika, kai žaidžia be tokio tikro 9 numerio, ir tada gaunasi, kad Sonas dažnai ateina paimti kamuolio giliau ir visą laiką atrodo, kad aikštės viduryje yra labai daug Pietų Korėjos futbolininkų. Ir man atrodo, jie tiesiog sukuria tą kiekybinį pranašumą
kur čekam sunkiai sekėsi labai su to tvarkytis. Ir čia vat yra grinai tai, kad jie neturėjo tokio klasikinio 9 numerio, jų atakuojantys saugai irgi tokie labiau yra, kur žaidė iš gilumos, ten Lydžiai Sungas. Ir jie tiesiog, man atrodo, tą vidurį taip užkišdavo ir tiesiog sugebėjo gana anksti perimti tą rungtynių kontrolę šito vietoj. Tai man atrodo, aš sutinku tikrai, kad aikštės viduryje tos pagalbos gal skaitinė išraška tikrai Saučikui pritrūko, bet man pasirodė, kad ir kai kurie čekų žaidėjai tiesiog tokio techninio broko labai daug darydavo. Pavyzdžiui, jie žaidė su 3 vidurio gynėjais, tai kai tu žaidži su 3 vidurio gynėjais, tai jie turėtų iš esmės vis tiek tie bent jau iš kraštų, kurie žaidžia, jie turėtų gerai su kamuoliu žaisti, iš esmės jie turėtų gerai perdavimus skirstyti. Tai man atrodė, kad tas jaunasis Chalupekas, kur ten dešiniai žaidė, tai ten jis tokių perdavimų labai nekokybiškų atlikdavo arba tiesiog muždavo į priekį, kas dažniausiai pasibaigdavo prarastų kamuolių. Tai man atrodo, kad ir ką tu sakai, ne, kad vidury pritrūko, bet čia kažkiek ir koriečiai, manau, padarė savo darbą, bet ir to techninio lygio, ten kai kuriem futbolininkam, kurie ten žaidžia Slavijoje ar ten Prahos Sparta, jie matės kažkiek gal irgi ten nesužaidė. Turbūt žvelgiant dar su ta grupė užsidarom, žvelgiant į priekį, sunkiausia situacija turbūt bus čekam, tarsi apie Pietų Afrikos mes galimybėm daug jau nebetikim, nežinau, turbūt. Sunkiai. Jo, tai čekam kažkokiu būdu reikia 3 taškų dabar ir tikėtis, kad Meksikai galbūt nieko nebereikės paskutinis. Žinai, kadangi yra modeliuojamas tas prasmukimas iš 3, tarkim, vietos, tu Pietų Korėjai pralaimėjai tik 1 įvarčiu, tai neturi dabar kažkokio siaubingo įvarčių santykio. Galimai tau užtektų nugalėti Pietų Afrikos Respubliką ir tu bent jau išeitum į kitą etapą, greičiausiai šoktum ant labai stipraus varžovo. Tai tas bent jau išėjimas iš grupės nėra toks komplikuotas, bet aš įsivaizduoju, kad Čekija, kai ištraukė burtus, matė tokią apylygę grupę, kur tu gali ir dėl 1 vietos kovoti. Dėl 1 dabar jau būtų labai sudėtinga. Taip. Jo, tai turbūt geriausias saviem variantas, tai kažkaip bandyti iš to 3 vietos patekti. Ir antros, žinai, tu su Meksika tarpusavį žaisi naują istoriją, naujos rungtynės, bet aišku, meksikiečiai ten bus favoritai. Jo, jeigu meksikiečiam taip susidėliotų, kad jie dabar laimėtų prieš Pietų Korėją ir išeina jiems, kad jie paskutinė mačia iš esmės žaidžia dėl nieko. Labai pavojingos rungtynės būna, kai tu nori ilsintis saviškius, bet čia apie tai dar mes pakalbėsime. Šį vakarą laukia mūsų Kanados ir Bosnijos mūšis. Apžvalgai būsimų rungtynių mes skirsime kur kas mažiau laiko, tiesiog jūsų, nežinau, ne tai, kad išvalgos lūkesčiai iš tų rungtynių, ko mes laukiam ten. Mano lūkesčiai visai nemaži, net telefonas užstrigo šitą žiūrint. Lūkesčiai nemaži, dabar aš darysiu tik to. Nes pirmas dalykas, tai 2 iš 3 valstybių turi savo atidarimą, tai kanadiečių pirmos atidarimo rungtynės. Kitas dalykas, aš matau galbūt apylygius varžovus šitose rungtynėse. Didžiulis smūgis, aišku, Kanadai yra Alfonso Deiviso trauma. Dabar jau aišku, kad jis pirmose rungtynėse tikrai negalėjo žaisti, bet kai tu turi tokią situaciją su žaidėju, tai realiai labai sunku tikėtis, kad įvyks stebuklas ir jis pirmas praleis, bet paskui grįš ir žais fantastišką turnyrą. Tai greičiausiai kanadiečiai bus be tikrojo Alfonso Deiviso šitame čempionate. Man Edinas Džeko vis tiek yra tokia didelė legenda ir aš atsimenu, kai jis su Bosniais pirmą kartą pateko į pasaulio futbolo čempionatą, tada dar būdamas tikrai jaunas pačiam jėgų uždėjime puolėjas, dabar jau kaip legendinis puolėjas padėjo išeiti į čempionatą. Ir Bosnija ir Hercegovina su charakteriu, kovinga komanda, turinti aukštaūgius puolėjus, gali gerai kompaktiškai gintis. Kanadiečiai namie, aš įsivaizduoju, žinant dar Jesse Maršo braižą, norės vis tiek žaisti atakuojantį, galbūt greitesnį futbolą. Ir net man sunku pasakyti, kuri komanda čia turės pranašumą aikštėje. Tai bus tikrai įdomios rungtynės. Jo, ir aš galvoju, kad gal kanadiečius gal net ir kažkiek gali slėgti šitoje vietoje įtampa ta pati. Vėlgi vis tiek jie dar nėra niekada iškovoję pergalės pasaulio futbolo čempionato istorijoje, žaidžia namuose, Toronte, tai akivaizdu, kad lūkesčiai dideli. O Bosniai, jie, man atrodo, jau padarė šiaip stebuklą, kad jie yra tame pasaulio čempionate ir jie tiesiog yra laimingi čia būdami ir manau, kad jie tikrai jausis daug laisviau ir šiaip bus įdomu tą patį Karimą Laibegovičių pamatyti, labai talentingą bosnių futbolininką, tikėtina, kad po keitimo. Tai aš asmeniškai irgi tikiuosi gero mačo ir kažkaip net nelabai matau, kad pergalė šitos rungtynės. Aš spėjau kažkaip, kad gal sužais netgi ir lygiosim. Šiaip laikas yra geras, 22 valandą, visus kviečiu pasižiūrėti būtinai.
Mažiau galbūt kviečiu visus, iš tikrųjų, ne. Kviečiu, bet... Jeigu jau tiesiogiai neišeina, tai... Gerai, juokauju. 4 ryto. Patogiai. JAV, Paragvajus, savęs nekviečiu, bet visus kitus tikrai kviečiu. Oi, užhypini gerai žmonės. Jo. Reikia taupyti jėgas, per visą šią metą reikia paskirstyti, nes tu negali startuoti labai audringai. Ne, iš tikrųjų 4 ryto pavojingas laikas, bet įmanomas dar. JAV, Paragvajus, ko mes ten tikimės? Na, tai irgi dar viena namų komanda startuoja ir čia jau tas, sakyčiau, toks didysis atidarimas, nes vis tik Jungtinėse Amerikos valstijose didžioji dalis rungtynių vyks, tai amerikiečiai yra tie didieji šeimininkai ir aš manau, kad šita rinktinė turi nemažai spaudimo. Žmonės kelia ten didelius lūkesčius, kartais netgi nepamatuotus lūkesčius. Kai tu neturėjai viso atrankos ciklo, Mauricio Pochettino pasirodymai buvo vertinami tik per kontrolinės rungtynės, o jų kontroliniai mačai dauguma nebuvo šiaip jau įspūdingi. Kad gerų žaidėjų Jungtinės valstijos šiuo metu turi, tai faktas, kad jie net ir be to namų statuso, sakyčiau, pagal pavardės prieš Paragvajų atrodytų talentingesnė komanda, favoritai. Na, bet paragvajiečiai tikrai turi daug patyrusių žaidėjų, veteranų, ten puolime vis dar į 40 įkopė Almironą, Sanabriją ir jie tikrai vis dar pajėgus. Almironą tai Amerika gerai žino, jis Atlanto išgarsėjo žaisdamas. Gynybos linijoje irgi patirtis, irgi yra rimtų vyrų, yra Alderete iš Sunderlando, kur dabar gal tokia ryškiausia Paragvajaus pavardė. Tai ką žinau, aš visai nenustepčiau, jeigu paragvajiečiai sugadintų tą šventę Jungtinėms Amerikos valstijoms. Bus šventė ar ne? Aš galvoju, kad bus, žinok. Aš galvoju kažkaip, aš Team USA šitą vietą kažkaip galvoju, kad laimės. Man atrodo, jie kol nesusitiks su kažkokia rimta komanda iš Europos, tol jiems bus viskas, man atrodo, neblogai čia dėlios. Dėsias Realio galvą ar kokį Džordžo Vašingtono kostiumą paruošęs. 4 ryto nežinau, žinok, ar tiek stengsios. Ne, rytoj iš ryto po pergalės ateisi su JAV kažkuo. Aš dar prieš 4 metus siūliau Mariu Bagdonui tokią svajonį įgyvendinti, kad mes nuvyktumėm iš tą čempionatą kartu, jis persirinktų laisvės titulą Džordžu Vašingtonu ir mes tribūnose siautėtumėm, bet neįvyko. Gal sakyčiau, labiausiai tai lėmė nepalankus JAV prezidento rinkimų rezultatai. Okay. Turbūt rytoj bus šis ponas ir paryčiais turbūt tribūnose pasižiūrėti. Tas nėra labai svarbu iš tikrųjų, svarbu pažiūrėti futbolą. Ačiū visiems už dėmesį, tai buvo mūsų pirma apžvalginė laida. Rytoj ir poryt ir visom kitom dienom mes susitiksime vėl. Ačiū Rytė, ačiū Karoli, ačiū visiems ir geros dienos.